Ateinam čionais. My name is Amira. Mano vardas Amira. My name is Lugnė. Mano vardas Lugnė. My name is Gabrielė. Mano vardas Gabrielė. My name is Žygimantas. Mano vardas Žygimantas. My name, mano vardas Aidas, mano vardas Aidas. My name is Greta, mano vardas Greta. My name is Žilvinas, mano vardas Žilvinas. My name is Vita, mano vardas Vita. My name is Matas, mano vardas Matas. My name is Teodoras, mano vardas Teodoras. My name is Domas. My name is is Rėjus. Mano vardas Rėjus. My name is Dovydas. Mano vardas Dovydas. My name is Justas. mano vardas Justas. My name is Kamilė. Mano vardas Kamilė. Hello. Atsistojam. Hello. Pasiėmat savo paveiksliukus. Hello. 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 Bye bye. Bye bye. Good. Kas čia bus pas mus? Vis. Bus. Au. Aš tokių iš ko? O kas mažas? Au! Tis. Nesai. O berniukai.
šitą reikia nuleist. Matot, kaip toli tas pridės? Matot? Patarimas apie Ukmergę. Atsiverskit pirmą puslapį. Perskaityk. Kur dabar įsikūręs Ukmergės miestas, seniau buvo gūdūs ir tamsūs miškai. Taip, koks dabar bus puslapis? Antras. Skaityk. Antrą. Man Skaityk. tame miške gyveno žinė vardu Vilkmergė. Taip. Koks dabar puslapis bus? Trečias. Skaityk. Kartą miške medžiojo kunigaikščio sūnus Tautvilas. Verskit. Žinė nuvijo vilkus ir išgelbėjo kunigaikštį. Taip, verskit. O kas trauktųsi parašyta? Čia man. Atsidėkodamas. Atsidėkodamas, Atviras. kunigaikštis pastatė pilį. Kur dabar įsikūręs Ukmergės miestas, seniau buvo gūdūs ir tamsūs miškai. Padaro mamas mišką. Miškas ošia. Ošia miškas. Taip, toliau. Tame miške gyveno žinė, Žinė. žmonių vadinta Vilkmergė. Kaip vidurintam toliau? Pasidėkit krepšiuką, pasidėkit. Kartą miškuose. Kartą miškuose medžiojo kunigaikščio Dausprungo sūnus Tautvilas. Aha, tegu pabandžiau. Medžiokit, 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 medžiokit. Kokie žirgai greiti. Ir dabar toliau dabar. Tankiame miške jis pasimetė su savo bendražygiais. Vilkai. Vilkai. Garsiau. Nebeturiu strėlių. Eikit iš čia, eikit iš čia, eikit. Nuo baisios mirties jį išgelbėjo žinė, gražioji mergelė.
Už tai. Už tai, kad išgelbėjai mano sūnų nuo baisios mirties, nes su palyda pastatysime tau pilį. Statykit. Statykit. Na, Dovydai. Kaip pavadinsi ją, Dovydai? Pavadinsim ją Vilkmergė. Ta pilį pavadina Vilkmergės vardu. Aplink pilį žmonės pasistatė daug gražių namų, įsikūrė miestas ir jis buvo vadinamas Vilkmergės vardu. O dabar kaip vaikai? Ukmergė. O dabar Ukmergė.